Lenkijos gynybos ministerija paskelbė, kad šalis pirks Abrams tankus. Kaip jau nekartą esame kalbėję žiniose, Lenkija šiuo metu vykdo šalies šarvuotosios technikos modernizacijos programą VILK, kas lietuviškai yra VILKAS. Šiuo metu vykdoma vadinamoji analitinė tyrimoji šios programos dalis, kurios metu siekiama identifikuoti, kurio gamintojo tankai geriausiai tiktų Lenkijos pajėgoms. Siekiama pakeisti šiuo metu naudojamus pasenusius T-72 ir PT-91 tankus. Taip pat Lenkija ilgai bendradarbiavo su kuriečiais dėl galimos bendros lenkiškai kurietiško tanko K2 Black Panther versijos K2 PL gamybos. Taip pat buvo svarstoma ir apie galimą naujų Leopard tankų partiją. Tikėtina, kad rinktis Abramsus skatina siekis dar labiau sustiprinti ryšius su amerikiečiais, kaip žinia, Lenkai perka ir daug kitos ginkluotės, pavyzdžiui, F-35A Patriot oro gynybos sistemas. Bet o Lenkai galbūt gaus šios tankus palyginti pigiai, kadangi jų atsisako JAF marinai. Kol kas nėra aiškiai paskelbta, ar tankai bus nauji. Tiek kurietiškų, tiek ir vokiškų tankų problema sąlyginai didelė kaina. 250 tankų kontrakto kaina sieks 5 milijardus eurų. Kalbama apie šiuo metu šiuolaikiškiausią M1A2 SEPV3 variantą, taigi jei tankai bus naudoti, jie bus modernizuoti prieš parduodant Lenkijai. Lenkija šiuo metu turi vienas didžiausių tankų pajėgų Europoje. Vien Leopardų 2-13 metais buvo nupirkta 247 vienetai. Bet koks greitas Lenkų sprendimas šioje srityje bus naudingas Lietuvai, kadangi Lenkija yra vienas svarbiausia mūsų valstybės partnerių saugumo srityje.